Vaidas ir Klajumas. Vaidas ir Klajumas. Labas vakaras, jūs gižgabudę gydantis savo vaiko ištinusį maumenį ir galvojantis, kodėl... Ogi kodėl negyja ir tas kosuliuks niekaip neperina. Tas šarkšnas nuo plaukų nenaina vaikui. Kodėl vaiko viena akytė kaip užsisukus į kaukolės vidų, taip užsisukus. Kaip tu sovietinių liūdų. Vanka Stanka jogurt ir paspriktuoti į antakį, kad atšauktų Lietuvos ir pasaulio žmonės. Jumis sveikinasi, tuoj dar Vangos receptus vėl. Antra dalim grįžtantis Vaidas ir Klajumas. Taip lyg bičas, kuris groja su bliūdu grįžtantis ruoštis naujam sezonui Palangos, norėjau skit gatvėse, bet ko gero vienoj gatvėj. Lygiai taip pat Vaidas ir Klajumas grįžta tiesiai į Zip FM studiją. Su bliūdu grojantis? Žinai, aš karčiausiai, ką galėčiau tą instrumentą pavadinti, tai dvi voko keptuvės vieną kitos sudėtos. Ir, ai, žinau, ir tas, kur labai gražiai skamba. Kur po to, kur bičias, kur tie tokie, visą laiką groja tokie čiuvakai, kurie mėsos nevalgo, bet nuo telefono ketamina niuchina, žinai. Ir tau kalba, kad supranti, komunizmas buvo tik iš pagrindų biškinio tobulus. Kad visi turim dalintis, čia esmė yra. Aš trijų dalykų gyvenime nesuprantu. Jogos ir meditacijos, nu čia vienas dalykas. Čia vienas dalykas yra taip. Grojimo su bliūdu. Taip. Ir kokteilių, kuriuose kalendros yra. Kalendra? Ai, tu kalbė. Kur kažką, tipo, vis laiktas, tai tokia samonos konsistencijos. Jo. Kaip čia tie, kur Hebra turi... monetizavę žodį detoksikacija, kurio nėra. Tai prasme, visi. Ar žino, jeigu gerisit katino šlapimą, jums viskas detoksina. Ne. Jau įrodyta, kad ne. Viskas, baikit viskas. Mobiliakai nedaro vėžio ir jūsų ir šitie. Imkit valgyt, kit varškės ir ramiai. Mes šiaip pieno produktų. Žinai. Yra labai daug visokiausių. Aš skaičiau forumę. Aš tokių dabar iš graikinių riešutų varškę valgau. Taip. Good for you. Gerai, kalbant apie Vangą, tai mes pradėjome, aš pradėjau skaityti ir aš labai užsivedžiau sužinoti... kuo, pavyzdžiui, skiriasi tulžis sveika ir nesveika ir, pavyzdžiui, 180 Vangos receptas. Tu gali duoti priešus. Paelaboruoti, jo. Tie, kas klausote... Mes čia galvos, kad mes rimtai pirmą kartą mes... jeigu pirmiausia, Vanga, tai yra labai garsi, labai neatsimenu, ar ukrainietė moteris. Žinai, kas Vanga skamba, kaip būdo Zuzi rekords, Vanga rekords, Klarkas ant viršėlio ir Kalvarki. Ar Zuzi rekords čia ne žvagulio šitas, kur... Ne, įsivaizduoju, bet Vanga rekords galėtų konkuruoti, manau, labai ryškiai. Tai Vanga yra akla iškeregė, kuri ten atseit išpranašavo viską. Viską, absoliučiai. Televizorių, įžydinį pažiūrėjus, kai akla yra. Ir aš nežinau... Aišku, tuoj mums atsiūs kokią rusų dokumentiką, kybargį į atsėvisį, viskas įrodyta, bet man, nu, blemba, aš taip skeptiškai žiūriu, kur, nu gerai, skeptiškai, tam štai, aš bent jau kiek aš skaičiau, tai ten viskas buvo padaryta taip, kad, pavyzdžiui, griuvo ten vos ne rugsėjo 11-osios bokštai ir jos ten kažkoks vaikaitis, žinok, sako, mano močiutė taip jau prieš 3 metus sakė, kad tai bus. Tai viskas, sold, įrodyta, jeigu dar yra akla. Jinai realiai viena iš pirmųjų yra, kuris sugebėjo aklumu, jinai grinai prieš visus šokių projektus aklumu sugebėjo prasimušti į pergalę, žinai, prieš visus dainavimo projektus, kur mane iškasė iš konteinerio, bet aš... moku dangišką balsą, žinai, turiu. Aš visą gyvenimą skalavimo skysti geriu, bet senint, kaip dainuoju. Mano balsą užgrūdina tas mėgojimas po tiltu, žinai. Taip, kaip aš tais netikiu, kur ten mane rado ten kartoniniai dėžiai po salotų lapais, bet aš turiu nerealų talentą. Nes gandras neš ir pametė po tiltu. Lietuvoj, tu negali nieko padaryti, kad tavęs nepamatytų. Nu, nėra nieko. Aš ten darydavau video visokius ir dainuot, jeigu tave pamato tikrai iš karto. Tai va, ir yra tokia knygutė, kurią mes turim, kurią mums padovanojo gerb mūsų radio centro direktorius Saulius Zakarka, kuriam siunčiame linkėjimus ir labai dėkojame už visą šitą dalyką. Kad neatkencelino mūsų. Jo, kad neatkencelino, kad netgi iš tokio didelio radio kolegų mums atsiunčia kažkokį tai lopinėlį dalyką.
patiko ir jis mums numetė šitą knygą, tai va, pavyzdžiui, 180 receptas. Jeigu veido nervo uždegimas yra. Kaip pasireiškia veido nervo uždegimas? Čia tas, kai dega feiso pusė? Man atrodo. Tai kaip padaugia dienių, būna, kai viena akis, žinai, toks... Arba po valandos Counter-Strike'o su mažais rusais. Mažais rusais? Nu, vis laik būna, įsijungi ir ten septynmečiai. Ai, aš mažais rusais. Ne. Tai va, ant anglių įkaitinti metalinę adatą. Tai būtinai ant... Ezapaustų kitokią adatą. Aš jeigu aš su lygintuvu noriu įkaitinti adatą. Taip, tai ne, seni bloga energija. Lygintuvas yra rūbam, ne žmogui. Elektra yra velnių išmislas. Jo, ir žodžiu ant anglių. Ir lengvų prisilietimo prie odos, skliausteliuose įdūrimu. Čia yra lengvu. Čia, ta prasme, lengvų prisilietimu prie odos, skliausteliuose įdūrimu, čia yra, kai tu 500 žodžių turi ištemt rašinėlį. Subadyti visą veidą. Wow. Subadyti visą veidą, pradžiai sveiką pusę, po to sergančią. Tai susilygini realiai, nei vienos, nei kitos nejauti. Tiesiog visą veidą. Žiūrėk, kai tu sveiką pusę subadai, ta, kuri yra nesveika, tai nu, gal nėra tai blogai, žinai, tas uždegimas. Venos. Aš jos veidą pažiūrėjau dabar, tai jos veidą matos, kad mėginus ant savęs. Venos skliausteliuose skaudančios. Ligonis turi skalauti gerklę laukinių čiobrelių nuoviru ir į kurį įberta žiupsnelis alūno. Venos skaudančios. Nu, žodžiu. Čia nėra to palangojų. Vėžys. Opa. Vakarų alūnas. Vėžys. Sarkomos atveju ir piktybinio auglių dedama laukinių žvėrių mėsa pabarstyta amonio chlorido milteliais. Skliausteriuose chemoterapija. Gerai, viskas, nebesikasam šitos dabės. Kaip tu laikaisi, ką gero? Spėk, kada jinai gyvena. Aš dabar atsidariau. Vanga? Vanga arba a.k.a. also known as Baba Vanga. Baba Vanga. Baba Vanga. Čia tapo kaip čia daktaro venga, laipsnis, žinai. Vanga boys, kaip būdavo. bing bang, what about a bing bang. Čia jeigu Abba būtų Rumunijoje, tai būtų Baba Vanga ir varytų į Euroviziją. Baba Vanga yra kaip Dr. Dre, žinai, toks tipo tai, toks gyvenimo metu užsitrauktas ant savęs titulas. Klaujumai, kaip tau su vis man, ai, ten Baba Vanga kažką jinai nesusišnekam. Vapa Vanga kažką ten atsisėdus. Jis realiai yra dabar tiesiog galva kėdėj. Po to, kai numečiau. Po adatos. Po adatos, kai subadžiau veidą su įkaitintą adatą. Ant anglių. Tu ant čia anglių. Man, žinok, erezijų. Normaliai. Vieką neprirašys. Aš šiandien supratau, kad jeigu tu neini į turgų, turgus pas tave ateina. Čia Lietuvos realijas. Kaip real yra. Tu čia yra realis dalykas. Nuo to laiko, kai šitas, kai buvo pasakyta, kad tipo gatvės visą laiką liks mūsų širdise, ten, žinai, Ice Cube'o dar kažkas nieks nėra realiau pasakė, negu turgus pas tave ateis, jeigu tu pas jį neateis. Nes šiandien aš laukiu, kol man atveš vieną dalyką kurjeris ir kažkas paskambina į domofoną, nu ir galvoju, pizza pristatė. Pizza atvežiu. Ir galvoju, kad, nu, tas atvarė, tai aš paspaudžiu ir leidau, ir tipo pas mane pakyla, aš darau duris ir jau jaučiu, kad kažkokia kliūtis, mano duris kažkokia kliūtim su tokiu žažgančiu maišu dideliu susidūrė. Ir aš atidarau, stovi dvi moteris, tokias, nu, žinai, kaip būna to sovietinių, tokių dar, kur likę nuo sovietinių, kur Astras kepsnį gali, kur kepa tokią šukuosamą, kur kažkas nesuprasi. Kur kempinė įsukta. Jo, tenais, tipo, nuo vedis ir turi vaikų nelabai pasikeitisęs to šukuosamą, žinai. Ir tipo, aš atdarau duris ir jos tą kažką ten ženki, bažatsgi. Ką? Paltas, vyriškas, moteriškas, ir uždarnė ir jau tau kiša, žinai, tipo, tą paltą. Pamatė kiaurį. Senio lankenio žvaigždė tavo langė, sako, va, pašytą ateisim. Nes čia yra gana labai specifik išsirinkimas, nes tu ten gyveni 8 aukštėvos, ne? Tai kas yra, kur tipo, paskambina tau duris ir ateina. Yeah. Tiesiog tai tu, o tai nenori, tu suvokia, po to laiptai žemyn kad, leidas. Kad 1000 žmonių šitoj chatoj viso gyvena lenktoj, tai tu gali čia visi, kažkam žengi, bažengi, balto gal reikės. Man labiausiai patinka, kad jos galvoja, kad aš šnekėsiu lenkiškai. Nes, nu... Taip. Čia yra tas vyresnių žmonių daug kur ta tokia, nežinau, užsispyrimas ar arogancija, arba
gal tas toks, kad mes kalbame didesnės valstybės, galingesnės kalba. Aš, ne, nu, aš tik Lietuvoje šitų dalykų susidūręs, nes aš dirbęs bare, o mano draugė dirbus su telekomunikacijom. Ir ten irgi tai aptarnavimo sferoje čia yra labai labai didelis dalykas ir vienas iš tų yra pasakymų, verta yra mokėti rusų kalbą, jeigu nori užsidirbti, kas yra labai tiesa, tačiau, nu, bent jau pasisveikint, arba jeigu tu įsėdi į taksą, nu, būtų faina. Jep, gerai, važiuojam, pradam laidą, užsišnekėjom. Visas 2 valandas Vaido ir Klaimo laidų įrašai kaip vis laik YouTube Mixcloud ir aš atvaidus ir Klaimas ir esat laimingi. Taip, nuotaikingiausia laida radio eteryje tęsia savo darbą. Taip, tu žinojai, kad flat earferiai planuoja susėsti visi į kruizą ir plaukti link žemės krašto. Kas flat earth cruise finally announced. Čia buvo, kada čia paskelbta, 14 dieną, prieš 2 dienas, kad jau šitas dalykas bus. Ir 2020 metais ambicingas eventas bus ir, žodžiu, visi flat earferiai sės į laivą ir ieškos, nu ir tipo įrodys. Kišinai kad... su tokia valdžia, tai čia sulyginta žemė gali iki 2020. Betgi pagal jų tikėjimą tai yra tam tikras, nu, žemė. Kažkoks ten ledkalnis, ane? Ledkalnis, po to visokie magnetiniai laukai. Žinai kaip, va, aš dabar supratau, jie tiki Beyblade'ais, realiai, kur žinai, ta būdavo lėkštė, kur Beyblade'as sukė ir kad negali iššodai šokti. Įgaupta žemė? Nu, tai pasislygia taip pat. Tai visi ežerai subėgtų, ne, plokščia žemė logiškiau. Visi vandenys tada subėgti, nesupranti, jie netiki, gerai, ta folija jie netiki gravitacija, supranti, jie netiki gravitacija. Tokia... Ar tai kas tai traukia prie žemės? Niekas, tu plokant plokščio stovi dalyko, nėra tokio dalyko kaip gravitacija, nes gravitacija yra reikalinga tik tuo atveju, jeigu daiktas apvalus ir reikia iš visų pusių, kad jis trauktų į save, didesnis daiktas traukia mažesnį. Ane? Kai, nu, tipo, žemyn yra žemyn visą laiką. Taip, ne, o čia yra tiesiog žemyn. Gravitacija yra tiesiog tarsi sukurtas dalykas, kuris pabrėžė apvalios žemės. Kaip Australija irgi sukurtas. Ne? Taip, taip, Australijos nėra pagal jas. Jo, šitą skaičiau kažką nesenai. Tai va. Man labai patiko tas, kur buvo tipo žemėlapis, Saulė apvali, ten Marsas apvalus, Jupiteris irgi apvalus ir ta tipo lėkštėje žemė. Taip, tai jie sferos yra, nes jie kaitina, o žemė yra tiesiog lėkštė, ant kurios mes visi sėdame. Labai sudėtingas. Aš jau čia tu taip pat jauties, kai aš tau pamatė, aš neku kur... tai ne, bet supranti, plokščioji žemėje nėra logikos. Tai čia, nes matiekoj, tu gali ateiti žmogui ir aiškinti, žmogus nesuprant, nes jis per durins. Aš tau tiesiog pasakoju kaip lore, aš tau kaip Harry Potterio dalykus pasakoju. Tai va. O... Šiaip žiauriai gerą video mačiau. Taip. Visocas buvo padaręs, kas būtų, jeigu iš tikrųjų žemė plokščia būtų. Taip. Tai realiai, jeigu jis sukas toliau, kaip dabar sukas, mes nulėktume. Kur tu esi prie šono, tai tipo viskas gerai yra, bet vis artėjant link centro tos plokščios žemės, realiai, jeigu tu norėtum eiti, tai būtų tas pats, kas eiti į matro vos ne 7 laipsnių kalną, nes tipo ta centrifuga tave meta laukan ir tipo visi pastatai turėtų būti taip pastatyti, kad jie šono auga. Nu bet čia kur čia mažiausia problema yra. Jo, bet man labai patinka tokia video, tipo kas būtų, jeigu jo, būtų. Jo. Dar žinai ką, matėjai išėjo video, kur čia visi, oi, dalinosi labai, kaip du bahūrai 17 metų nesugebėjo naudotis telefonu. Tuo prisukam. Aš kitą vidęs dviem... Ne. Mečiais, kur kitų sukamų negalėjo naudotis. Yeah. Tai, žinai, kas yra ir viskas ok. Nu, ta prasė, sena technologija yra sena technologija. Čia tas pats kaip... Senalizim, mes flopikais nebemokėtume dabar naudotis. Matkėčiau, aš turėjau dar flopiką. Ne tą pusę ikištum. Kariškiai, ne tą pusę žinočiau, kaip įdėt. Aš net žinau, kad ten pasitraukė tas šudelis, kad neliesti tos... Kad į saulę gali žiūrėti. Kad reikia neliesti tos juostelės, ten viską. Čia tas pats, kaip sakytų, man bičas dabar su monokliu ir su cilindru, ir sakytų, tu nemoki naudotis fotoaparatų, kur dar reikėdavo parako uždėti, žinai, kur turėdavo 3 minutės visi sėdėti. Ir nemoki naudotis... Su sakliam. Sviestomų šaklių nemoki naudotis. Taip, nu taip, tai yra tokia archainė technologija, ir jie nemoka šito naudotis. Bet žinai, kas man dar yra visam šitam užknisa, aš biškį paventiliuosiu. Kai, kad ten sako, pavyzdžiui, postinasi, būna vis laiką ten kokios labai gudrios mamos postinasi, tos kaip ten vaikai laiko knygas ir sako, kaip čia įsijungia šitas planšetas, a ne? Jūs esat ta karta, kur mums skambina kaip emailais rašyti. Jūs esat taip tuose ant tų pačių supinių sėdit ir jūs taip nereikia, kur žmogui tu negali išaiškinti, kaip veikia socialinė medija, kad nereikia kiekvieno rusų straipsnio šėrintis, kad agurkai gydo vėžį. Nes tu... Tai aš matau tą patį, sakiau, kad, pavyzdžiui, jeigu mama arba tėvukas arba kažkas iš vyresnių tau kažką atsiūs nori, jie nesunčia per messengerį, jie tavo sienos pašėrina, tave pritagina ir dar visai šeimai persiunčia. Ir parašo, kad nepamirš palgit, nes vėl susirksiu, kaip tau atsimenu, kaip apsivėmė 7 metų. Jo, jo.
For my fame. Nes viskas normalu, aš suprantu, kad čia bachurėliai nemoka naudotis tuo telefonu. Bet tikrai aš žiūriu šitą video ir tipo bičiai kaip beždžionės. Ko tu nesupranti? Čia telefonas. Tu paėmi, tu supranti, kad čia telefonas ir tu įkiši pirštą, tu pasuki ir jis kažkurio vietoje atsiduria ties numeriu. Ta prasme, čia nėra, čia yra skečas tiesiog ir tiesiog hebra atsisėdė. Jis šia laikinis jaunimas nieko nesupranta. Ane? Mes paleomelitų nebesergam. Čia nėra tektoninė plokšta kažkur. Ne, paleolitas buvo, o paleomelitas yra Paulijau, tasai, kur į vežimėlį tave pasodino. Kur tu patogi... O kaip lietuviškai Paulijau? Paleomelitas. Rimtai? Taip. Kur tu turėdavai gulėti geležiniam plautyje, tame vadiname, tokiam bačkoj, ir kur tu ir turi už tave kvapuoti. Aha, žinau šitas. Esu mas. I see what you did there. Tai va. Tai žiūrėk, apie tą grįžtam prie to kruizo, tai ką jie tipo plauks iki pasaulio kraštai, ką ten perspėjus per kraštą ir grįžt atgal? Nu, aš nežinau, turbūt, kad numes kažką. Tai yra Disclosure TV saito straipsnis, aš tikiu, kad yra labai daug kur paminėta. Nėra keista, kad nieks dar nėra nuplaukęs iki tenai. Bet supranti, kas yra įdomu visų pirma. Visi pasaulio laivai naviguojasi rutulinės žemės naudojamais šitais. Tu viskas yra naudojama, tai tu niekur nenuplau. Jeigu tu susikalibruosi kažkokiu būdu už dafiga pinigų laivą, kuris plaukia, tai jūs visi nuskesit. Čia bus lygitas, jau yra įrodymas, bičas šovė raketą gi. Į kosmosą atsimeni? Jis pats savi šovė, man atrodo. Tenai. Į raketą šovė į kosmosą, kai paleido Elonas Muskas, tai jis irgi paleido raketą ir jinai sudužo, nes jisai skaičiavo viską pagal plokščios žemės parametrus. Tai jeigu jūs dar norit į atvirą jūrą išplaukti su šituo ir patys sėdėti dar toj geležiniai dėžiai. Apspioja pirštą, tai žiūri. Aš jums pasakysiu labai ačiū, nes pravalysit genofondą. Nes... čia visiškai natūraliai atranka. Jo, jo. Turėtų būti. Tai va, tai tokį ir turiu čia nais papasakojimą. Mes dabar gyvenam labai tokiais kitokiais laikais. Ta prasme, kad informacija... Ane, jau Joe Rogan podcast įsijungia. Kad informacija, kurią mes dalinamės... Tarsi, mes galim žmonės žiauriai sumasinti vieną vietą. Anksčiau, jeigu būdavo kaimas, tai tu galėdavai kažką raganą apšaukti ir daugiausiai, ką tu galėdavai surinkti. Ane? Arba tu turėdavai tapti lyderiu absoliučiu, arba dar kažko, bet dabar tu gali memą paleisti ir jeigu pakankamai žmonių mėgs šitą dalyką, tu gali, pavyzdžiui, filmas Deadpool, jis išėjo tik dėl to, kad nuėjo internete, nulykino jį. Nes jisai buvo iš pradžių paleistas jo tas testinis ten footage'as, kuris buvo nulykintas ir jis buvo neplanuotas išleisti ir iš vis filmas nepatiko nei visai kompanijai, nei Fox'ui, niekam. Nei Vaidui. Ir... internetas sako, mes norim šito dalyko ir ten po 100 000 komentarų išleido ir vienas sėkmingiausių filmų. Tas pats su tuo aktorium Brendanu Fraseriu iš Mumijos. Atsimeni Mumiją filmą? Ir tas buvo pagrindinis aktorius. Po to jis ten nusivažiavo, ten žmonai iš jo ten pinigus susirinko ir jisai ir tiesiog jau tiek terrorizavo, tiek memų apie jį kūrė, jis taip vėl atgavo populiarumo, nes jį pradėjo montuoti visur ten visokius memus, kad ten perdarykim kažkur ten Godfatherį su Brendanu Fraseriu ten, žinai, ir visi šitie dalykai, ir jis dabar gavo filmo dealą vėl. Nice. Ir vienas iš tokių dalykų, kuris dabar nutiko, tai yra tai, kad Toto by Africa, tas gabalas, gonna take me away from you, there's gonna be žodžiu, nuostabiai, padainavom, tiesiog kaip raugiai ant avę Mariją dainuoti. Ir dabartinės technologijos pagalba Toto by Africa bus paliktas groti Saharos dykumoje, ne, atsiprašau, Namibijos dykumoje visam amžinybę. Yra pastatyti tokie kubai, kurie, kaip suprantu, su saulės baterijom ir kitais dalykais yra mobilka prijungta ir palikta kolonkė ir Toto by Africa ten gros for eternity. Gerai, žiūrėk. Lupintas. Time out. Namibijos dykuma, ne? Taip. Nesvarbu, kiek toli civilizacija yra, bet tu tikrai galvoji, kad mobilkos nieks nepaims tenais. Nu, aš tikiu, kad čia kažkoks bus kažkas dar padaryta, nes aš dabar mačiau vieną iš kaip ta instaliacija atrodo. Tai ten atrodo, žinai, kai tu ateini į mobilkų saloną ir prasiskini pro vaikus žaidžiančius Fortnite'ą mobiliakose, matai pirks tuoj ir pro šituos praeini lapuko pasimti, kad tau reikia pasitikrinti mobilką, tai tu ir stovi ant tokių baltų stendų labai gražiai padėti. Tai va toks va yra sukonstruotas dalykas. Tai aš nežinau, gal ten sėdi koks arabas su šautuvu šalia, kurį pažadina papūgą, bet geris taip tave. O kas pasireklamavo šitų dalykų? Koks JBL'as, ne? Kieno kolonėlės nerašo? Ne, tai yra menininkas Maksas Sidentopafas. Galim apie menininkus geriau pašnekėti. Davai.
Nes Šiaulė, aš nežinau, aš tau pasakau apie Šiaulių verkiančios mergaitės istorijos statulos. Ko gero ne. Jeigu neatsimenti, ko gero tikrai nepasakau. Žodžiu, Šiaulių miestas, centrinė Raudonosios armijos aikštė, kur yra, kur man taip sakydavo, jeigu ten stinka. Nu, žodžiu, yra pagrindinė aikštė. Taip. Ir anksčiau ten vis laik statydavo kalėdų eglutę, dabar perkelė prie centukų, kur tipo dvi monetos tiesiog su folija apviniotos yra tam toks paminklas. Ir sako, reikia kažką, nu, tipo eglutės, jeigu nėra. Tai kažką toj vietoj dėkim, tai davai menininkai siūlykit, žinai, tipo savo idėjas. Vienas bičas sako, aš už 100 000 galiu skulptūrą padaryti, bet nieks nežinosit, ką aš tipo padarysiu ir kai tik tais atidengsiu skraistą, ta bus, žinai, jinai. The greatest con artist of all time. Ir jisai darė tenais 2 metus, gal, nu, metus su pusę vėlavo tą skulptūrą padaryti, susirinko visi jau juostą aptiestą, žinai, ta nuometas uždėtas ant tos skulptūros ir tipo atitraukė, o tenais įsivaizduoja, kaip verkiantis vaikas, tiesiog atrodo, nu, tipo, kaip 2 kumščiai tokio didžio galva ir tiesiog, kaip išrykiant Morty Saulė, va, tas šaukdavo, toksai. Ir visi. Cool, I guess, tipo, 110 000 eurų, žiauri gerai išleista. Kam, aišku, mano mokyklai langus plastikinius dėti ir iš neparadinės pusės, žinai. Ir geriausias šitos istorijos dalykas yra, kad jisai sekančią dieną nuėjo į savivaldybę ir parašė pareiškimą, kad nuimta šitą skulptūrą būtų, nes jinai neokoja Šiaulių miestą. Jisai pats? Jis pats savo pasirašė šitam. Supratau, tai jis jaučiu tai jis, aš jaučiu, čia yra... Kai krita babkės į sąskaitą, tada nuėjo sąskaitį. Taip, tada jis susirenkė ir dabar pagėgiuose tą patį daro. Jis sako, aš jums pastatysiu ir aš jau esu Šiauliuose laimėjęs konkursą. Ir aš dabar jums pastatysiu, tada vėluoja specialiai, kad atrodytų, blamba, jis čia daro, žiauriai, tokia rimta, tada atidengia. Tada jis vėl sako, nežinokit, sorry, hebra. Gražins pinigus, jo, seniai. Ir dabar visiems, kurie šauks ant manęs Facebook'e ir Discord'e, tai... Taip, aš spalvingiau šitą istoriją papasakau, bet tipo visas storyline'as, visa istorija tokia ir buvo. Taip, tai yra... Tiesiog man reikia komedijos ištraukti šitą dalyką visą laiką. Gerai, dar turim rekomendaciją, tikiuosi bus įdomu, tai apie ją už kelių minučių. Nebeturi ką žiūrėt, ką klausyt, ką veikt. Turinio rekomendacija. Tu pabandykim pažaist, jeigu neišsitęs, galėsim taip kelis kartus pabandyt. Daug prešerų jaučiu. Jeigu, ne, nu čia aš bandysiu ant savo pečių apsimti kuo greičiau, nes čia reikės ir versti greitai. Bet jeigu pavyks, tai labai fainas dalykas, kurį po to galėsit ir patys užsimti. Tai yra, tu video game dunkį daug žiūri ir turbūt žinai appsą Akinator. Tokį. Net negirdėjau. Yra toksai dalykas, kuris man leistų atspėti bet kokį personažą arba bet kokią asmenybę, apie kurią tu galvoji. Užduodant tau klausimus, taip, nu, tipo, užduodant tau klausimus. Mm-hmm. Tai gali būti kalėdų senelis, Dartas Veideris, Britney Spears, kas tik tai tu nori. Tai žiūrėk, dabar susigalvok. Bet aš lietuvių nelabai jaučiu, galbūt. Ne, geriausiai lietuvių ne. Tokį žiūrį. Pradėk nuo labai populiaraus ir galim eiti iki labai labai kažko nišinio, bet svarbiausia, žinok, gerai būtų žinot vardą tau to žmogus, kad tu galėtum įvardinti. Tai pagalvo gerai. Ir aš išeisiu iš šitos ir tu pasakyk į mikrafą, kad žmonės žinotų, kad mes nesusitarė. Ir aš... Pala, taigi tu girdėsi išėjęs irgi. Aš išeisiu iš viso tada iš studijos. Už durų. Tipo, kažkokį fictional charakterį, arba ne fictional. Gerai, gali fictional. Nu, atsipakau, pavyzdžiui, Darth Vader'is būtų, arba C-3PO iš Star Wars'u. Gerai, nu da, lengva sugalvau. Gerai, aš plauk, va, išeinu labai greit. Ir man už sekundės pasakyti ir tu pargrįžti. Jo. Gerai. Skaičiuojam, 1, 2, 3, klajumas šia, nu tai davai šaunam pradžiai Supermeną ir laukiam to, kol klajumas grįž pas mumis ir savo nuostabių dalykų mėgins atspėti su savo klausimais. Nežinau, kiek iš šitų klausimų turės. Jo, pasakiau, labai lengvas. Aš buvau išėjęs į lauką. Ja, visi sakė, kad labai lengvas ir žiūrėsim. Gerai, ar tavo personažas yra suaugęs vyras? Taip. Gerai. Ar tavo personažas turi vaikų? Čia ne. Jeigu nežinai, tai sakyk, nežinau. Nežinau, bet ne, manau. Ne? Gerai. Tu jaus. Tuoj. Ar tavo personažas yra iš YouTube'o? Ne. Gerai. Ar tavo personažas yra tikras? Ne. Ar tai yra tikras žmogus? Ne. Gerai. Mane tavo... kartus žmonės vadina, bet ne tikras. Ar tavo personažas yra buvęs filme? Jo. Gerai. Ar tavo personažas yra blogietis? Ne. Gerai. Ar tavo personažas yra superherojus? Taip. Ar tavo personažas gali skraidyti? Taip. Taip. Ar tavo personažas turi liepsnas kažkur tai? Ne. Ne.
Ar tavo personažas turi kūjį? Ne. No, gerai. Ar tavo personažas yra iš filmuko Captain Underpants? Spėju ne, nes tu nežinosi tokio dalyko. Ar tavo personažas yra iš Iron Man 2? Ne. Ne? Ko gero nebuvo gerai. Ten, nežinau. Ar tavo personažas yra kažkoks tai daktaras? Mm-mm. Ne, Henrikas daktaras. Dolitlis. Ar tavo personažas dėvi juodą apsiaustą? Ne. Džeketą? No, gerai. Ar tavo personažas... O, čia labai jau nuklydom. Ar tavo personažas turi dainą apie Lamborghini? Spėjau, ne. Ne. Gerai. Nu, 15 klausimų jau turėjo šitą pasakyti. Ar tavo personažas turi S raidę ant uniformos? Aie. Yes. Taip. Ir tai yra Supermanas. Yep. Nice. Tai va, žiūrėk. Sugalvok dabar kažkokį... Dar, gali dar kažką sugalvoti ir aš galiu visus tau. Gerai, tuoj. Kažką... Bet šiaip labai brain freeze'as yra, bet... Nu, pavyzdžiui, aš bandžiau šiandien su Dante iš Devil May Cry žaidimo. Atsimeni tokį? Net nepasakyčiau. Dai, sugalvok. Sugalvoj, gerai, aš greitai. Na, tai dai, vėl pabėg dar vieną padarysim. Išeina, išbėga iš studijos. Nu, mėginam iš komiksų, tai dabar žaidimų bus Super Mario. Ir laukiam vėl, kol sugrįž klajumas į mūsų nuostabėje Zip FM studiją. Jau čia tulikais išėjo, ne, normaliai, ne. Aš kad pavadytas per šurikas. Ne, aš tokį žemiškesnį paėjau. Gerai, ar tavo personažas turi vaikų? Ne. Čia šiaip kartai sunkus klausimai buvo. Ar tavo personažas tikras? Ne. Tikras asmuo? Ne. Ar tavo personažas yra geros širdies? Taip, labai. Ar tavo personažas moteris? Ne. Ar tavo personažas turi žmogaus odą, žmogišką? Taip. Gerai. Ar tavo personažas, ar tavo personažo vardas yra pasirodęs filmo pavadinime? Nežinau, žinau. Don't know. Tai galima don't know. Ar tavo personažas susijęs su kalėdom? Ne. New. Ar tavo personažas yra superherojus? Ne, sakyčiau. Gerai. Ar tavo herojus, tai jau jisai galvoja, ar tavo herojai daugiau nei 20 metų? Jo. Gerai. Ai, čia apie toliau apie tą šnekamą, negavau mano herojai. Ar tavo herojus dėvi kepurę? Taip. Yes. Ar tavo herojus turi ūsus? Taip. Ar tavo herojus pasirodo, tai yra Mario? Taip. Super Mario. Tai va, žiauri fainas yra žaidimas, kur tu gali iki nubeleko nueiti. Šiaip, absoliučiai. Gan keista, kad per realiai 12-10 klausimų sužinai. Jo, ir jisai nueina nu, labai greitai. Jisai nice. Čiuk sukeli. Aš jau nesitikėjau, kad iš tikrųjų jo, suspės. Tai sakau, aš viską esu bandęs, viską absoliučiai atsakė. Nu, aš pradžiai galvau, tenais, tipo liolika, bet ar daisi iki šitų, nežinau. Jo, ir šituos dalykus žiauri gerai pavaro, tai Akinator vadinasi šitas dalykas, su K raide, akinator.com, jeigu norit, galit pažaisti, pabandyti, ar atspės kažkokį jūsų personažą, gal turit kažkokį labai nišinį, gal kažkokį asmenybę, bet geriausia, kad tai būtų pasaulinis kažkoks tai dalykas, ir žinoma, taip pat nuorodas numėtusim į Discordą. Aš galiu pasižiūrėti, gerą rekomendaciją buvo, nes tu matai, kad aš visą laiką dabar, kol dainas groja, aš tipo ir mėginau, kuo sunkesnį. Kokius personažus dar radai? Spyro buvo. Taip. Tasai drakoniukas fioletinis. Tada rodžiau Duke Nukem, kur tikrai negalvojau, kad atspės šitą dalyką. Ir tada kempiniuką atspėjo iš 4 gal klausimų. Oi, tai SpongeBob, kalėdų senelis, Supermenas, Gokas ir... Tokie iš dažniausiai jau čia yra, tai kur ten yra super greitai, aš manau, atspėjamas. Nes, nu, jie domenų bazė, ten yra daugiausiai klikų. Ir tu jį, labas, spaudydamas akinatorių, tu jį mokai tuo pačiu. Yeah. Tu jį gudresnis su kiekvienu kartu dar. Taip, tas daiktas ras būdą, kaip tave pasmaukti mėgantį. Per seksu, į sekso robotą įinstaliuos programą ir dukiam nukiam balsu tave. It's time to kick ass. Gerai, žodžiu, vakar labai kalbėjome apie Rule 34, tai yra interneto taisyklės. Uh-huh. Ir kad 34 taisyklė yra tokia, kad jeigu tai egzistuoja, yra to dalyko porno. Uh-huh. Tai spėk, ar šiandien nepasigūglinau, kokiu dar yra Rule 34 atveju, kaip nešis Sonikas ir visi kiti.
Ai, toliau tęsiu šitą. Dideli keliai ir kiti dalykai. Tai pavyzdžiui, aš žiūrėjau pagal tuos, kurie yra populiarūs. Nes jeigu tiesiog yra nupieštas dalykas, tai gali būti, kad žmogus kaip bairį nupaišė. Ta prasme, aš visokiausias. Aš esu pomidorą drožinti agurką nupiešęs ir tipo, tai čia viskas yra fetišas. Ne, turi būti pakankamai žmonių tame thread'e. Ėjau per visokiausius deviantartus. Tai pavyzdžiui, labai populiarus yra Son Gokas su Ana Frank. Ką? Son Gokas su Ana Frank. Jų užsiėmimas kartu yra labai populiarus pieštinis žmonių pornuhelą. O čia ta Ana Frank tai ta? Ta, kur, taip, kur parašė dienoraštį ir slėpėsi nuo vokiečių. O pasaulį, koks margas, aš to galiu pasakyti. Žmogus, kuris sugebėjo parašyti vieną garsiausių visų laikų dienoraščių ir sugebėjo slėptis. Būdamas 13 metų. Kartu su šituo, su galingiausiu žemės sergėtoju, žinai, what's not to love, kuris sukaupė bangą ir kur būtų nacių sunaikinęs. Tai fantazija irgi. Žinai, bet matai, jisai gali pupą suvalgęs prisikelt, tai taip. Toks... Toliau. Toliau. Vinampo pornuha yra. Vinampo, taip. To... Visi didieji brauzeriai, Mozilla, Chrome'as ir didieji appsai, Vinampai, visokiausiai DivX'ai, VLC, turi savo porno threadus, labai populiarius. Okay. Ta prasme, tu gali seksualizuoti šitą dalyką. Padaryti interfejsą. Su dideliais keliais jo. Jo, kitais dalykais. Vinampo logo. Ir kempiniukas labai populiarus, ir po to nemažiau populiarus, ir visiškai atskiras yra urvinis kempiniukas, tasai, žinai, tai va šitas. Toliau Angry Birds, nu, ką pamatėjau? Ne, aš tiesiog sukinėjęs Angry Tada Birds. Tada Nintendogs, žinai tokį žaidimą, Nintendo būdo, kur šunis auginė. Ne. Tai va, nu, aš šitą nesigilinsiu. Tada Tetris, Obama Harry Potterio visatoje. Tetris? Tetris, taip. Kaip tai atrodo? Aš turbūt ilga krentanti detalė turbūt yra klimaksas kažkoks tai. Tai va, o čia nėra tas, kaip iš Rick and Morty, atsimeni, kur buvo, kur pizzos užsisakinėdavo žmonės, tipo, kur tu vis laik skambini ir užsakinėjai pizzą ir tipo paralel universe, kur užsakinėja pizzos žmonės taip, skambina. Tai čia kažkas tokio ir yra. With extra people. Visi įmanomi filmukų personažai nešti. Uh-huh. Tai čia klasika. Ir Obama Harry Potterio visatoje. Kad Harry Potterio visata ir jame yra Obama. O tu po to išsitrini savo paieškas, nes... Ui, ne. Sen, čia nepabloginsi jau, ne? Toks jau yra... Tokios buvusio obolio, kiek spardys gali, kiek jo, nori. Jo, ir žinai, Kirminas blogo obolio nevalgo. Žinai, kur žmonės taip apie savo asmenybę, žinai, dažnai sako, Kirminas blogo obolio valgo. Neturi kur dėtis. Tai va, tai tokį turiu sąrašiuką, ar tu kažko stokoji savo gyvenime, ko kas norėtum, kad galėtų būti paversta į adult films. Taip, arba filmus, piešinius gal. Aš kažkaip, dabar kai išvardinai, tai aš manau viską, ką aš, kur aš anksčiau galvodau, kad aš kažką gal originalaus galiu gyvenime sugalvoti ir tipo sujungt kažkokias universai į kažką, ne, kažkas jau padarė šitą dalyką. Taip, viskas anksčiau. Simpsons already did it, žinai. Jo, ir kadangi tas yra frazė, jeigu tai egzistuoja, yra to porno, tai labai dažnas ten yra hebra, kur nufotkina, kur parašo ten gender pay gap ir ten this doesn't exist ir ten visi šitie dalykai. Nu, visai taip trolina šitos dalykus. Tai va, tokį turiu ir papasakojimą. Sia skamba kaip aš kai gyvenau dar labai sedam name, būdo toks bomžas, kuris rėkdavo į šitų į šiukšlių vamzdį iš apačios. Tokį turėdavo, kur paduodavo žadintojas vadinamasis, kur ko gero ir padėgė šeštą aukštą pas mus. Vitrėlis. Tai, sieja vis laikai krentantį į šulinį skamba. Nu, tai kažką norėjau man papasakot. Aš norėjau pasakyti, kad šiandien mačiau video iš to Reddito, kur tau sakiau, kad žiauriai geras yra tipo Reddit / unexpected, tai tipo netikėta kažkas taip atsitinka. Tai esi matęs, pavyzdžiui, kaip moteris vagia dalykus iš parduotuvių? Ir jos, aš, nu, taip, būna su dideliu sijonu, kartais vaiką, tipo, laiko ant rankų, ir kaip jos sugeba paslėpti dalykai, nes aš mačiau video, kur moteriai prie kažką ten ispaniškai šneka, tipo, da, tipo, dėk viską čia, ir jinai iš užančio savo 3 akumuliatorius mašinas išsitraukė. Iš užančio? Taip. Nu, tipo, čia kažkur prie pilvo buvo, jinai su vaiku yra, ten jis skraistė kažkokia ir, tipo, akumuliatorius traukė. Tu esi akumuliatorių nešęs kada nors gyvenime? Aš nesu matęs akumuliatorius. Jisai sveria virš 20 kg.
No. Nes ten, tipo, švinas realiai vien suvarytas kažkoks. Dabar jau sėdė. Nu tai va, tai tu vaiką panešiotum, tai tu suprastum, ką akumuliatorius reiškia. Vaikas taigi auga, akumuliatorius tai tas pats visą laiką svoris, o vaikas tai akumuliatorius prašo pažindyt po to gatvėj, tu nejautruoli. Nes... Ir žodžiu, tris tas ir aš toksai say, what? Tai čia kaip tas... filme Prestižas buvo toksai kinas, kuris atseit nu žodžiu jis... Dabar mes juos filmais vadinam, ne kinais. A, supratau. Kaip tu sakai, kiniečiais. Jisai atseit visą gyvenimą yra pašventęs tokiam vaidybai, kad jis yra senis, nors iš tikrųjų nėra senis, ir jis tarp kojų nešioja dubenį visą laiką, kad jis lietai vaikšto atseit. Uh-huh. Ir jisai pat tada per pasirodymą visą laiką ištraukdavo magišku būdu taip už tokias užkraistės ir niekas nežinodavo, kur jis tokį didžiulį vandens dubinį nešiodavo. Ir jis pasirodė tarp kelių jį nešiodavo. Tai gal ne irgi yra tokie, kur tris akumus gali po... Tai irgi tie video, kur arbūzus taip atraiško. Taip, taip, taip. Tai va tokia ir gal ir susideda. Yra Afrikoje žmonių, kurie gali ant galvos nešioti pusę bidonus, savo turto, ja. Tai aš tikiu, kad kažkas gali ir akumus paslėpti. Bet visie pripažinti ir kad įspūdingai skamba. Man, aš net niekada nesakiau, kad neįspūdinga, o tu žinai, kas dar įspūdinga, skaičiau šiandien... Nuolaidos. Nuolaidos tiesa ir įspūdinga. Skaičiau šiandien apie tyrimą, kuris buvo daromas, kodėl poros dažnai būna panašų žmonės tarpusavį. Kodėl renkasi panašų, ta prasme, žmonės, nu, vat, pavyzdžiui, tu Livetą ir Petrą Kazlauskus pasižiūri ir tu esi nesitikras, ar jiem reikia vaiką daryti, nes gali gimti su viena akim. Žinai, tu esi toks, kur tiek panašus yra, kur būna žmonės labai panašus su savo gyvūnais būna, labai panašus su savo porom. Ir atsiai žmonės, kai žiūri, jie tiek yra pripratę žiūrėti save veidrodyje ir tiek ieškoti savį gražių dalykų, nu, pavyzdžiui, jeigu žmogus neturi iškreipto požiūrio į save, aha. O tiesiog normaliai save gali kada pažvelgti. Kada pas nekart veidrodžiai klaimai? Neturiu aš. Pas mane visi veidrodžiai tiesiog medinės lentos su nupieštu. Kai baigėsi porno ir ta juodame ekrane savo akis matau. Kai sustoja video. Tai žmonės ieško savo gražiausių bruožų kitame žmoguje. Mm-hmm. Nes kiekvienas kažką turim. Nu, ta prasme, tai, bet su kuo aš drįstu, nes, kur aš drįstu su tuo nesutikti, nes aš jeigu tokios mergos, kaip aš ieškočiau, supranti? Esi... Aš suprantu, bet dabar daug žmonių, kurie tavęs nemato metro atstumų, nelabai jaučiu supranti. Nelabai supranta. Nu, įsivaizduoju, nu, blema, labai sunku pasakyti. Įspirkit moliūgę skylę, ir leiskit šiek tiek pašust. Ir tas akytas, kur jo, leiskit bulviai pašust koinėje ir priberkit plaukų nuo barzdos. Ir va dabar įsivaizduokit du tokius. Ir suprantat, kai du minusai pliusą nepadaro. Tai va čia yra va tas išimtis iš taisyklės Matiekui. Tai aš su šito ne visai sutinku, bet šiaip buvo įdomu. Nes tikrai esi matę, pažįstam iš šitos, iš Plungės, to, mūsų promoterį, kurie prorolis ir sesė yra su savo žmona. Visiškai. Jo, dabar, kaip pasakai, yra tikrai nemažai tų krypi tokių pavyzdžių, kur per daug panašus būna. Jo, ir pasirodė, tiesiog žmonės specialiai ieško žmoguje tų dalykų. O aš ieško, absoliučiai kuo toliau nuo manęs. Jeigu tu absoliučiai esi visiškai nothing like me, ačiū, tu laimėjai genų loteriją. Volantieras atribėtų. tai tu jau kaip per Hunger Game... Jau galim. Tai va, tai toksai... Tai man reiktų ieškoti žodžių 2 metrų su barzo ir adomo obuliu. Jeigu savai... Nes 3 geriausios mano savybės tokios. Gerai, Vaidar Klimo klasika Buey Pablo. Pasiklausom ir tai dar sugrįšim. Ok, visai pabaigai eina mūsų laidė Liuksi. 20 valandų, 41 minutė, 23 sekundės. Ir turim netikrų naujienų kažkokių dar. Aš tavęs atvarai dabar paklausiu, nes aš paskutinės 2 dienas ieškau, kaip sekas surasti netikrų naujienų. Ir radau. Radai? Taip. Nebuvo, kaip aš sakiau, kad tenais linčiuoja visus ir Saharai pasiklydę žmonės. Ne, ir daugiau radau video, kur daugiau nei live leak'e, kaip elektros... Iškrova ant fūros stovinti dėdą vaporizino. Tipo, į dūmus. Tokia aфиgena. Nu, kas yra geriausia mirtis? Kalbant, jeigu jau epiniu būdu iškeliaut, nu, tai kad tave į miltus paverčia kažkokia lazerinė banga, tai yra ateivių banga. Epika absoliučiai. Tai, nu, kas galėjo pamanyti, kad tai yra netikras dalykas.
Tai, tai du žodžių padaryta video jo. Montažas, ne? Aš vis laik atsimenu, kai apie šitas... Aš nežinau, kodėl, bet kas, kur yra žaibas arba kažkoks kitas lazeris yra dalykas, aš kartą atsimenu tą video, kur Prancūzijoje du ūkininkai tipo vietoj pagalių padarė, kad lightsaberiais daužas. Vieni kitam į traktorą daužas. Taip, taip. Tai šitas žodžiu netikras ir čia yra dar vienas, turbūt bus šitam... Dr. Disillusion video. Bičio, kuris debunkino. Matėjai rašė, kad jisai Latvijas iš tikrųjų. Jo, jo, jisai buvo pas H3 podcast'e. Ir... Kažkas Discord'ą mūsų ištraukė, jisai... kad Latvijas. Prašau. Nu, bet tas Latvijas tai yra... Nu, tai pabėgi iš... Jo, tai nu, tas Latvijas yra kaip ten, nu, pavardė dar turi, bet jau ten tikrai tokia, toks pat kaip... Latvijas kaip Namajūnas Lietuvė. Nu, ta... kaip Jason Sudeikis Lietuvis. Jo, jo, dar likę kažkas yra, bet žmogus jau absoliučiai kultūriškai yra prisijungęs prie Jungtinių Amerikos valstybių. Gerai. Tai va, jeigu pamatysit bičą maišantį rūkštį cisternoje ir kad elektra jį vaporizina, tai yra netiesa, o jeigu būtų tiesa, tai... O kas iš tikrųjų ten sveika tam video nebuvo originalus? Ne, aš netgi negaliu normaliai ant jo paspausti, nes ko gero tokių dalykų... Gero, čia turbūt sudėk. Skaitosi morbid tas turinys, kur, nu, žiaurus, tai turbūt jie nesideda pas save. Nu, sunku rasti yra. Aha. Tai va. Tai, bet, nu, mačiau screenshotą ir tai yra netiesa. Sajanų virsta, ne, bičias? Nu, ne sajanų, toks labiau kaip laikraščių sudėgus. O, kaip... o kokioje vietoje čia nieko irgi nerašo? Tu pasakysiu... Nes, nu, tipo, jeigu kažkur civilizuotam pasaulį, nu, kaip pasakyti, ne civilizuotam pasaulį, bet, tarkim, Europoje vyktų šitas dalykas, tai keista gan būtų. Bet, pavyzdžiui, kai ateina tokios naujienos iš Indijos, kur ten 100 žmonių dar ant traukinio viršaus lipo, kad važiuotų, nu, tai, žinai... Ko tu gali daugiau tikėtis dėl šitų dalykų? Neįsivaizduoju, bet neatrodo. Iš fotkės neatrodo, kaip baisiai kažkokia išsivyščiusi valstybė, bet aš galiu klysti. Matau kiniškus hieroglifus, tai čia gali būti Kinija. Bet čia tiek watermarkų pridėta ir tiek visko, kur tu... Žinai, kur šėrinasi memory, jau jis būna tiek dadroštas kokybė, kad tu jau nebežinai, iš kur jis ten yra. 7-9 gigai. Čia kaip tu pasakai pasiema logotipui pasidaryt su telefonu fotkina ekraną, nuneša, kad ant padėlio padarytų, tą padėlį taip sukdami nuskanuoja ir tą logotipą deda pas save į svetainę. Taip, taip. Ir nesupranta, kodėl mano HD4K nesimato kokybės nuostabios. Čia gali taip nebūti. Taip. Ką, gerai, viso, viskas, trečiainis mūsų pasibaigė. Kaip vis laik privedam, varykite į YouTube arba Mixcloud'ą, jeigu patinka mūsų laidas, pasiklausykit, jau yra ten 145, man atrodo, 140 daugiau negu tikėjomės įkėlėm. Ir visi mūsų laidų įrašai tenais, o jums sakom čia ir susigirdim rytoj nuo 19 valandos. Kim? 19 valandos. Kim? 19 valandos.